Šiandieną, vasario 16-ąją, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo progą, esame prie Raseinių kultūros centro, kur ką tik įvyko istorinis įvykis. Raseiniuose pirmą kartą buvo ištiesta viena ilgiausių vėliavų, kurios ilgis buvo beveik 243 metrai. Šio neįlinio įvykio sumanytojas yra Darbo partijos Raseinių skyriaus pirmininkas bei kandidatas į Raseinių rajonų mero postą Algirdas Gricius. Labą dieną, ponas Algirdai. Tai sakykite, ką jums pačiam reiškia Lietuva ir ta vasario 16-osios šventė? Nu, vasario 16-osios šventė tai yra pati džiaugsmingiausia ir didingiausia šventė Respublikoje. Man kaip istorikui tai yra labai labai svarbi diena. Tai yra mūsų valstybės atkūrimo diena. Jeigu mūsų valstybė buvo sukurta 13 amžiuje, tačiau jos atstatymui truko gana ilgą laikotarpį. Ir tai buvo padėtas pagrindas kovo 11-ąją. Tai yra šiandien, kad mes esame laisva diena. Sakykite, o kaip kilo tokia idėja išskleisti tą tokią ilgą vėliavą? Nu, idėja kilo mūsų jaunimo organizacijai Darbas ir mes labai aktyviai prisijungėme prie šitos idėjos įgyvendinimo ir aš kaip skyriaus pirmininkas į Darbo partijos skyriaus nariai bei kandidatai į tarybą labai aktyviai dalyvavome, kad šita idėja būtų įgyvendinta. Tuo norėdami parodyti visai Lietuvai ir ypatingai Raseinių rajonui, kad mes esam vieningi ir kad labai labai mylime savo valstybę Lietuvą. Tai gal kitais metais jau 300 metrų vėliavas kleisit? Ne, ko gero, tikriausiai jau kitais metais nenustebinsim Raseiniškių su tokia atrakcija kaip vėliavos įskleidimas. Ir tikėkime, kad jums naujų idėjų dar, ko gero, įspringesnių negu kad šita. Ačiū jums. Gyvenu mieste, turiu būtą mašiną, susimoka baudas, ir ratus užrakina, ir saugos diržus, per metu per petį vidurį nakties, policija pamatęs, mano pašto dėžutė, tarsi minų po karo, pilna piktų laiškų, neužsidaro priminimai ir skolos įvairiausio spektro, sąskaitos už vandenį, dujas ir elektrą, nerūkau kur nors. Negeriu, kur draudžia Žegnojusi, kai reikia Paklūstu, jeigu baudžia Tyliu, kada reikia Kenčiu, kada reikia Klausau, kada moku Esu kaltas, kaip peikia Milijoną turiu Įsipareigojim Kantri gyvenu Be apdovanojimų Pridarau klaidų Pripažįstu, kur dėtis Bet iš visų, jeigu stengiuos Būti geras pilietis Ir aš tikrai myliu Lietuvą Aš tikrai myliu Lietuvą Ar mylite ją jūs? Aš tikrai myliu Lietuvą Aš tikrai myliu Lietuvą Ir aš tikrai myliu Lietuvą Tik ar mylite ją jūs? Mane lengva pagauti Lengva nubausti Lengva priversti gėdytis ir rausti Pasiruošęs, tai teisingumas Valdo kasdien šventą solidarumas Mane moko doros ir atsakomybės Moko, kad būtent šitai veikia valstybė Tu jautiesi niekas Nacionaliniam banke Kitas stato namus Nacionaliniam parke Tris tavo galvos Armija ministrų Patarėjų sargų Jaunų specialistų Ar jie dirba tam Kad būtų tau lengviau Ar tu balsuoji už juos Kad jiems būtų geriau Atsiskaityk už savo Ligas ir nelaimės Mokėk už nesėkmes Savo ir baimės Yra daug būdresnių Už tave nėr kur dėtis Tai kaina nes bandai Būti geras pilietis Ir aš tikrai myliu Lietuvą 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 Ir aš tikrai myliu Lietuvą Tik ar mylėt ją jūs Aš tikrai myliu Lietuvą Aš tikrai myliu Lietuvą Aš tikrai myliu Lietuvą Ar mylėt ją jūs Ir aš tikrai myliu Lietuvą Aš tikrai myliu Lietuvą Ir
aš tikrai myliu Lietuvą, ar myliu tie jūs?